Hello, hello. Atvažiavom į mano, negalėčiau sakyti gimtąjį kraštelį, bet gimiau ne čia, bet čia mano visa vaikystė praėjo iki paauglystės, nes paauglystėje aš Biržus persikrausčiau, tai mes esam Buivydiškėse. Esu nekartą čia buvęs, tik dabar galvoju, esu vloginis čia. Kažkaip man rodos, kad niekada aš jau vloginis nesu, tai va, tai aprodėsim šiek tiek, kur aš gyvenau. Iš tikrųjų, čia buvo labai labai daug medžių, dabar tik tais keli belikė ir čia visur krūmai buvo. Praškai, nu, grubiai va per čia, va, nieko nesimatė visiškai. Ir čia yra obelis, tai mano namas iš principo yra va tasai, ir mes čia visada ateidom vokt obolių. Įsilipdavom medžius ir ėsdavom obolius. Aišku, čia tie obaliai niekam kaip ir nepriklauso labai, bet, nu, vis tiek mus vaikydavo iš tų medžių, bet ateidom, sulipdavom, valgydavom, ateidavo kažkas rėkot, tada iššokam iš medžių ir bėgam į sodus, kurie randasi tenais. Tai dabar tų sodų nebelikė, ten gyvenamieji namai. O čia yra namas, kuriame aš gyvenau. Čia prabėgo visa mano vaikystė. Čia yra mano langai. Čia vat gyvenau pirmam aukšte. Ja, šitas gyvatvarės nebuvo anksčiau. Čia buvo vien žalė. Nu, žodžiu, pasikeitė labai, kas čia sesi gyveno antram aukšte. Čia buvo mano gatvė ir mano darželis, iš kurio bėgau. Kadangi turėjau tik tais didelį dviratį, tai pats buvau mažas, tai tekdavo pasilipti ant šitą akmenį. Užlipti ant akmenį, sėsti ant dviračio, atsispirti ir važiuoti. Kitaip niekaip nepavykdavo. Lankiau čia, tik aišku, viso šito grožio nebuvo, tada dar buvo tik smėlinės, čia raketa ten kažkokia stovėjo, prisimenu pavėsinės. Čia vat viena yra, bet ten viena bėra, ten dar viena buvo anksčiau. O ten pačiam kampe yra krūmai, tai vat būtent per tos krūmus užsilipdavau. Aišku, tvora netokia buvo, buvo kur kas mažesnė. Tai užsilipdavau į krūmus, per tos krūmus perėdavau kitą pusę ir nusileisdavau ir tada pabėgdavau už darželio. O į šitą akmenį realiai užlipdavau tik tais gerai, gerai išsibėgėjęs. Nu čia kaip išsibėgėjai, bum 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 ir sėdė nušaus. Tai čia pagrinde mūsų visą hebrą rinkdavosi. Tai kortom kokiam loždom ant žalės susėdė, tai dar kažką nežinau, ta prasme, bet nu, iš principo šitas akmuo buvo mūsų susitikimo taškas. Dabar čia iš principo supinės pakabintos, anksčiau jį nebuvo, tai čia žaisdavom vieną litimą ar kaip ten su kamuoliu, tai čia vartai mūsų būdavo. Šiaip iš principo, kai čia augau, tai tos Buivydiškės labai labai didelės atrodė tuo metu, ten, pavyzdžiui, nuo vieno galo į kitą nueiti, tai dar pagalvodavo, ar verta ar neverta, nes, nu, ai, plemo toli, atrodo, tai žaidikėmė. Bet dabar, vat, kai atvažiuoji po kiek čia, po gerų 30 metų, tai viskas tiesiog, va, atrodo, su viena ranka vienoj pusėj paliesi namą, su kita ranka kitoj. Visiškai viskas šalia, tarpsime, toks mažas miestelis, kad vau. O tada atrodė pusė pasaulio. Kai kurie namai, tai kaip Černobylį atrodo visiškai. Tarp kitko, su šita siena irgi buvo atvejis, kai ką tik nutinkuota buvo, mes su Hebra atėjom ir kažkas parodė, tipo, kad, o pažiūrėk, tipo, nu, ten kampą atlaužė kažkas tokio. Nu ir tipo, šusti ir tipo, galima sieną atlūpti. Ir aš, aišku, buvau šustriausias tada, nu ir ką, įsibėgiau už kojas, kai dėjau ir nuvirto visas tinkas, prisimenu. Jėzau, kai buvau įsigandęs, kai dėjau bihom namo, aišku, draugai visi paskundė, kas įspyrė, kas ištrupino, taip pat to. Nu, iš principo būsmė buvo viskas surinkti ir čia šiukšlių dėžės būdo, tai viską reikėjo rinkti, šiukšlių dėžės nešti. Bet tuo momentu, tai man buvo kažkoks toks, jaučiausi ir kietas, ir peršykęs, kaip sakant, iki negalėjimo, nes žiauri buvau įsigandęs. O čia turim stadioną mūsų. Pasižiūrėsim, kokie, koks, kaip čia pasakyt, kaip laikosi. Ai, nu visai neblagai, va, visą žalytą nubrauta. Ten toliau turim krepšinio aikštelę. Į ką šį mėtį dalnos nemėgstu krepšį, bet būdavo susirankam pamėti. Ten irgi iškus 21, kai mes ten žaidom, nebeatsimenu. Futbolo kažkaip nežaidom niekad, bet į ką šį pamėtį dalnos. Ant čia technikumas, čia mes dar buvom pipliai. O čia jau mokydavosi studentai, tai lipdom ant laiptų, prisimenu žiūrėti, kaip sportuoja studentės. Baškėdom ten langus ir panašiai, nu, žodžiu, kybendom studentės. Ja, tai čia ant laiptų praleisti bent kiek laiko buvo iš tikrą. O iš to keliu nuo namų eidom ir ateidom į parduotuvę. Čia vat, jeigu pažvelgsim į tą
vietą, tai ten tiesiog yra nusileidimas į Rusiją ir ta parduotuvė Rusy būdavo, o ten, kur langai yra, tai ten iš kitos pusės yra valgykla, tai ten žiauri skanės bulkutės kepdavo. Nu ir iš mokyklos ateidom tenais valgyti bulkučių. Ja, vienintelė parduotuvė visose Buidiškėse. Bet ir užtekdavo mažytė, bet užtekdavo. Va čia va, buvo mūsų valgykla. Eidom valgyti visada iš mokyklos ir čia įvyko kai kas toks vienas įdomus nutikimas. Žodžiu, kažkas studentai stovėjo rūkė ir čia buvo tokie krūmai, bet jie buvo kur kas ilgesni, aukštesni, ta prasme, nei dabar yra. Ir sumetė baikus ten. Nu ir kaip jums atrodo. Būdamas antrogas su kažkokiu klasioku, kai šokom ir patraukiam. Taip gerai truktelėjau tiesiai plaučius, kad galvojau numirsiu po to. Kosėm abudu, apsisnarglėję, apsiverkę. Ja, bet tai buvo mano pirmoji pažintis su cigaretėm. O va ten va. Kaip ir sakiau, parduotuvė. Tai ten buvau apsivogęs, pavogiau rūkytą žuvį ir nubėgau valgyti štai ten ant laiptų. Ant laiptų jie sudarojau. Bet čia gal atskiras pasakojimas, kurį papasakosiu, kada nors ateiti. O čia tas technikumas, apie kurį pasakojau. Pagrindinis įėjimas. O šitas plytelės tai irgi labai daug atsiminimų, nes labai ilgai buvo vienu metu paplytę redučiai. Ne dviračiai, ne kažkas redučiai. Ir mes čia redučių gauje buvom. Tai visokio čia prisistatydom kliučių ir panašiai varydom per šitos va, ta prasme, ant linijų neužvažiuodom, įsibėgėdom, ten užšokdom. Po to visą tą kelią tolin ten visokias kliūtys apvažinėti. Nu, žodžiu, tai buvom pavarę gerai, ta prasme, pasikausti ant redučių, kad šakės. Dabar vos pastovėčiau turbūt. O tada laksim tokiais greičiais, kad wow. Beje, aplink Buidiškės yra labai daug prūdo iš tikro, tokie atskirimais, bet jų labai daug. Ir jeigu taip gerai paskaičiavus, nu kaip labai daug, ne 30, aišku, bet kiek, vat, aš dabar pamėsiu greit paskaičiuoti, tai vienas, antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas, aštuntas, nu režeras dar toks. Tai važiavom pro vieną šalį važiavom, tai visiškai išdžiūvęs, visiškai, tai pasimėti, ant kiek ten buvo. Pabandysiu, gal internete rasiu nuotrauką, ant kiek ten buvo ežeras anksčiau. O dabar viskas išdžiūvė. Aina savo, tai vat, pabandysiu droniuką pakelt, nuskrist, pafilmuot, kaip ten atrodo. Bet toks jausmas, kaip žiūrim per teleką Ameriką ar kažkur tokio, kaip kažkokio tai gamtinės nelaimės, nežinau, bet atrodo kraupiai. Tai pabandysim, dabar einam susirasti smėlio dėžę, kad vaikas ramiai savo būtų. O aš tada pabandysiu paskrist, pasižiūrėti. Kadangi biržai, sakau, Buidiškės mažos, tai manau, kad iš vieno taško pasieksiu viską, ką noriu pafilmuoti. Atradom smėlynę kažkokią tai. Tai galės vaikas pažaist. Atsivežėm savo žaislų šį kartą. Nereikės žaist su kibirais, sakys. Ja, ir bandysim kilt. Labai ramu, labai tylu, tai bijau, kad labai girdėsis. Bet gal čia nykščiai nebijo dronų ir regos normaliai. Thank you.
apsiverti, tiek į savo lenžiau. Sakau, žmonai, paim kokį nors energetinį. Čia man visą dieną turbūt paėmė. Ką? Pusvalandžiui. Toks biški nemažas, sakyčiau. Tau padės. Nu, mano delnas. Čia litras jau čia koks, ne? Kiek, ai, ne, pusė litro. Ai, supratau. Čia ta prasme, aš kadangi nesugebėsiu, tai tau liks. Nu va, matai, kaip čia yra. Jo, pasižiūrėjau iš viršaus, tai tie pelkynai, tai wow. Ta prasme, aš, man protas neišneša, kas jį galėjo nutikti, nes patys išdžių tikrai negalėjo, pas mus tokių karšių nebuvo, kad tie žerai tiesiog imtų ir išdžiūtų. Tai du dalykai, arba specialiai kažkas buvo padaryta, arba tėviai, nes daugiau logiškų paaiškinimų nėra. O ką, vaikas toliau žaidžia, rado kažkokį akmenį. Ką? Kas? Ai, žmona, jo, žmona su iPhone žaidžia, vaikas su akmenim žaidžia. Na, kaip ir turi būti, o vaikas pusėmis balenkokį akmenį taso savo laimingas. Po visur va pusėma. Šnai, nu mes. Bum. Nu, akmuo vos ne už patį didesnis. O kur tavo iPhone'as? Ai, tu čia supiesi? Nelabai sekas? Lauži. Likau vieną sėdėt. Na va. Jo, tai kažkiek pabūsim čia. Po to vešim vaiką miegot. O tada vakare vėl lysim. Kelintą migdysim vaiką. Ketvirtą kokią? Pusę keturių. Nu tai kokį pusvalandį dar būsim čia. Pabūsim pusvalanduką ir tada šiaušim namo. Ant to kažkaip nelabai pusysekė, tai rado kitą užsiėmimą. Nu va, liuks. Ir vaikas patenkintas ir žmona. Abu rado kur pažaist. Bet jau su dabėm tai galėtų susitvarkyti biški, nes su tokiom dabėm tai čia ne tik kad ratą paliksi, bet ir pusę mašinos. Būdiškas, na? Biški žiūroka, sakyčiau. Gal per kamerą taip ir nesijaučia, bet dabėtai. Mamma mia. Teisingai, vakar tos medalius pasiėmiau, bet neparodžiau jum, kaip jie atrodo. Tai vėl du medaliai. Vienas vaikiškas bėgimas, kitas jau suaugusiu. Tai iš principo vaikiškas atrodo štai taip. O kitas bėgimas, 5 km, kurios turėjo bėgti, atrodo štai taip. Tai iš principo du medaliai, side by side. Gauni medalius, nors ir nebėgi. Čia toks biškiai sukčiavimas jau. Ir dar kitas dalykas pastebėjau, kad kai jungiu background'e fokusą ir produkt showcase'ą, tai jie kažkaip prapusvai nedraugauja ir tada nelabai fokusuoja. Va dabar tą buvau padaręs. Jo, tai geriausiai turbūt reikia fokusą background'o išjungti, kai įjungi product showcase'ą. Tai va, tai laukiu, kol atsibūs vaikas, tada vėl šausim į lauką, važiuosim apsipirkti greičiausiai į Akropolį kokį. Oras vis dar nuostabus, va, nežiau, kaip kitą savaitę bus liktais lietų rodę, bet labai tikiuosi, kad to lietaus nebus, nes visai norėčiau su paspirtuku pavažinėti. Šiaip realiai dabar žvelgiant į orus, tai matau, kad lietus tik tais šeštadienį bus. Būtų labai gerai visą savaitęs paspirtukų, nes vis tiek dabar man reikės važiuoti 4 kartų iki Šilutės, nu kaip 4, į priekį atgal, tai virš 1000 kilų gausis, o savaitėm paspirtuką man sutaupytų kūro, ta prasme, nu, man vis tiek patinka taupyti toje vietoje, kur galiu taupyti. Jo, tai labai tikiuosi, kad nieks nepasikeis ir visą savaitę drin-drin-drins paspirtukų. Šnekėjau su Paulium, tai sakė, kad Buidiškėse ten, kur rodžiau išdžiūvusį ežerą, kad ten kažkokia nelaimė. Tipo, kažkas supuvo, sugriuvo ir tas vanduo kažkur išbėgo. Tikslių duomenų neturiu, tik tais vat kai jisai pasakė, bet nu, panašu, kad ten kažkas nutiko.
Bet jeigu to vietoj išdygs koks nors Lidlas, Maximo, Akropolis ir panašiai, tai aš kažkaip pradėčiau dvejoti dėl to nelaimingo atsitikimo. O aš dabar ką tik baigiau montuoti dar vieną video, tai vakarykštį matėt jau, jeigu žiūrėjot, 5 dalykai, kurie labiausiai patiko. Tai dabar sumontavau 5 dalykai, kurie labiausiai nepatiko Sony ZV-1 kameroj. Bet kada tas video išės dar nežinau, nes reikia truputį gal pertrauką padaryti, ar patiko ar nepatiko, ar ne, nes iš karto du tokio stilius išleisti neįdomu būtų. O savaitės vidury planuoju išleisti video apie Facebooko hackinimą. Arba kitaip pasakius, padaryti taip, tarsime, prieiti prie tokios prieigos, įdomiai skamba, prie kurios Facebookas pats neleidžia prieiti. Nu, žodžiu, pamatysite. Tai aš manau, kad jeigu viskas tvarkoja, tą video turėtumėt pamatyti šios savaitės bėgyje. O jeigu ne, tai gal kitos, nežinau. Bet jo, turiu nufilmavęs tokį video. Ir jis turėtų artimiausiu metu pasiekti mano žiūrovas. Ai, beje, tokiai pažįstamai Eglė, kuri gyvena Londone, buvau šiek tiek padėjęs ten su IT dalykais, tai jinai kaip ir atsidėkodama, mes buvom sustarę taip, kad jeigu aš kažką rasiu Amazonėj, ko nesiunčia į Lietuvą, nes labai dažnai tai būna, kad nesiunčia į Lietuvą, o į UK siunčia, tai aš jai duosiu linką, jinai tiesiog sumokės, atsiūs, o aš tada sumokėsiu už viską, už tą prekę ir už atsiuntimą jai. Ir tokiu atveju gautus taip, kad Amazon siunčia UK, o UK atsiunčia man. Tai va, tai radau įdomų dalyką, tai yra mano drono pulto tvirtinimas prie dviračio. Ir toks dalykas būtų žiauriai įdomu, nes aš galėčiau važiuodamas dviračiu dar ir pultą valdyti ir nereikėtų pulto rankose laikyti. Iš principo, vairą gali su viena ranka laikyti, nes paspirtuko nelabai, o skitų valdyti. Tai tokį kaip ir follow modą galėčiau naudoti, tipo kažką tokio. Tai jo, su Eglė susitariau. Tai nesakė, nei cento neims iš manęs, nes tipo, aš jai padėjau, dabar tipo, atsidėkos man šitai, tai super. Gausiu tą mountą, bus galima taisyti ant dviračio ir tada tikėtis, kad dar mountos ateis iki tol, kol būt gražus rai, užsimontuosiu ant dviračio ir šausiu kažkur, jo, ir pabandysiu pagaudyti kadrų, kai dronas sekia mano dviračio. Nors pas dronas neturi tokias funkcijos, bet vos tokiais lifehackais galima pasidaryti, tai pasižiūrėsim. Manau, kad turėtų pavykti. Svarbiausia, tik tais nesidauži drono. Nes vis tiek būsiu orientuotas labiau į tai, ką mato dronas ir tai, ką aš matau pas važiuodamas. Nes, negaliu nuo kelio nutraukti tokių. Aišku, gal šiek tiek pavojingas dalykas, išbandysim ten, kur nėra žmonių pradžiai. Ir turbūt išaukčiau, kad, sakykim, obstacles nebūtų, kažkokių, kaip jie lietuviškai, kliučių, kad nebūtų, kad nesidužyti droną, o po to jau galima bus, kai įvaldysiu šį dalyką, kažkur žemiau ir tarp miško tekelių, kokių, parko ar panašiai. Nu, žodžiu, džiaur geras dalykas bus. Tai va, tenai sakė, jau išsintė, tai laukiu, kada ateis. Žodžiu, pardavinėjau mamos telefoną, kulpedas. Atrodo tikrai gerai, ta prasme, išlaikytas belenkai gerai. Už 30 eurų. Fucking 30 eurų. Prašau, už dyką atiduodu. Žmonės paskambino. A tai gal nuleisite kažkiek, sako? Oh my fucking god. Už dyką atiduodu telefoną, jei dar klausia, ar aš nuleisiu. Tai nuleisiu, jo, imkit. O, iš vis nemokėkit. Žmonių, čia pasakyt, akiplėšiškumui ribų turbūt šiais laikais nebėra. Jaučiu, už dyką duotum ir tai sakytų, tai gal dar kažką pridėk prie jo. Gal dar dėkliuką turi? Šiaip tai aš filmuoju su 50 shutter speedu, dėl to, kad nebūtų to flikirinimo. Nu ir šiaip pagal visas taisyklės, shutter speedas turi būti 2x tiek, kiek tu esi nustatęs FPS. Nu čia pagal visas taisyklės. Bet kiek žiūrėjau, jeigu, sakykim, norėdami, pavyzdžiui, dėl stabilizacijos filmuoti be stabilizacijos ir po to per tą Sony programą viską daryti, tai labai daug kur mačiau, kad rekomenduoja didesnių shutter speedų filmuoti ir iš principo šimtuką bent jau, nes tada motion blur mažesnis motion blur, o tai reiškia, kad
lengviau susitvarkys ta programa ir stabilizavimui reikės mažiau kropimo. Tai va, šitą dalyką reikia nepamiršti, bet šitas dalykas bus, dabar galvoju, šitas dalykas bus po mano vlogų, nes vloguose aš to nedarysiu, sakiau, nes kiekvieną video reikėtų perleisti iš naujo dar per papildomą programą, tai kai baigsis daily vlogai ir bus kiti video, tai vat ten bandysim šitą reikalą padaryti. O vat, vakarą aš užbaigiu šitaip. Doritos, nacho ir kola. Na ir, kaip visada,